Ne, mes paprasčiausiai visuomenė esam suirzę. Taip, aš pats gyvenu va šaliam slėnį, atrodo Girulių, atrodo naftos ta bazė toli ir atsidarai langą vakarė, jeigu vėjas iš tos pusės, nu baisu iš tikrųjų. Nu baisis marvė, kaip dabar va tą Girulių girę nori iškirsti, ne, aplinkelius geležinkių daryti, kai ten 15 juostų, vėl, nu tai mes žiūrim. Mes irgi nesam tokie, kur spėjam, turim ir savo, ir verslus, ir dirbam. Žiūrim, vieną šiukšlių gamyklą, tuoj turim lėkti kitą kraštą miestą. Žiūrim, dieve mano, nu mes iš tikrųjų pavarsim. Arba vieną kartą mums trūks kantrybė, kaip sakant, vakar pasikorė žmogus Kretingos gatvėj, ir visi toj patiem piešė etiketę, kai jis yra sergantis psichiškai nesveikas, bet kaip aš perskaičiau vakar straipsnį. Bet tai sakau, kodėl iš kart piešėm etiketę žmogų, kai jis psichiškai nesveikas. Gal jau žmogui trūko nervai. Gal jam kažkas negerai, gal jis nebeturi darbo, gal prarado, nebeturi valgyti. Ir mes matom, kad arba mes iš viso pratrūksim kažkada, ar mes pajėgsim, kaip visuomenė susitvarkyti, nes visuomenė irgi visų galių neturi. Kiek jį išgalim? Bet čia atnesu. Kaip dabar klausimas apie dieną moka baudas už teršimą aplinką ir tik jis 300 litų baudą gauna. Kaip baudas tai jokingos yra. Tik turi būti milijardinis. Nu čia mes jau. Kaip jūs įsivaizduojate, pas jos ką? Sulykite baudas gauti. Laisvai, turi teisę sulykite. O tai iš esmės galima kalbėti apie tai, kad nedeginsit iš šiukšlių. Iš esmės, ar galima tokia kalba? Mėly kolegos, tai kam tada mes dedam tokius pinigus į dūmų valymo sistemą? Kuri kainuoja 10 milijonų. Iš esmės, tai dabar, kai sakom, mes jau esam tą atlikę darbą, tą užsakę įrangą, tai mes patiriam milžiniškus nuostolius. Gal galima maždaug plius minus? Ir iš kitos pusės, sakot, rūšiuos. Nu, netikiu aš, ranką prie širdies pridėjęs, kad iš rūšiuos daugiau negu, nu, sakykim, 60%. Jo, kaip panašiai. Taip, likusią dalį, nu, vis tiek reikia kažkur dėti. Tai reiškia, einam į dar žemesnę grandį atliekų tvarkymo hierarchijos. Einam į deponavimą. Tai yra blogiau negu deginimas. Tai geriau šitą dalį sudeginam. Ne, tai gal visuomenė yra pigiau gal susimokėti jiems, kad jie nedegintų tada tų šiukšlių, aš nežinau, nes ta sveikata iš tikrųjų brangus reikalas. Tai palaukit, ar jūs manot, kad išmetimas į savartyną, jisai labai jau toks ekologiškas ir sveikas? Ten skyla savartinė darbais, negu deginimas. Iš tokiai gruntinius plus metanai, kurie... Tas dumnas dvigubas, kuris įdėtas, tai viskas perkelė ateities kartom, nes tas dumnas laiko ten iki... Iki kokį pusmetį atgal visą laiką galvojau, kad lezas yra valstybinė. Ne, čia teritorija, čia valstybinė. Ir po to tokie nuogirdai išgirdau, kad tai yra uždaro akcijų, tai yra UABOS ir tai yra savininkai ir akcininkai. Ir, nu, mes detalės mes paprasčiausiai nuėjom pas Lezo vadovus, apsilankėm ir taip pareikalavom akcininkų sąrašo, kurį mums pateikė ir viskas. Sakykit valstybė, kokius mokesčius kaip Lezo teritorijoje turėsit mokėti? Visus, ką numato lengvatinės dalykai Lezo teritorijoje, tai bus šitos, mokėsim už žemės nuomą iš tie valstybė ir pagal įstatymą. O žemės nuoma yra 99 metų. 99 metų. O Lezo įstatymas atleidžia nuo kokių mokesčių? Į pelno mokesčių. Bet pirmus 6 metus. O nekilnojimo turto mokesčių atleidžia, tai kogi? Prašau. Nekilnojimo turto mokesčių atleidžia Lezo įstatymas? Kiek prisimenu, kad ne. Man atrodo, kad yra pelno mokesčių. 6 metai pirmieji pelno mokesčių. Pelno mokesčių nereikia mokėti kiek? 6 metai. 6 metai. Pastatyti norėčiau savo verslą čia perneš, bet kad netinka mano verslas čia vat į Lezo. Vykit panasakyti. Niekas neatvažiuos. Dar pavojingesnė tas skirimo produktai. Aš manau, kad tokias gamyklas iš viso neturi būti. Ne, tai, jeigu, aš sutinku, jeigu jūs žinote, kad negalite juos statyti vėzį. Dioksinus meta ne tik tai atlikos deginančios įmonės. Atlikos deginančios įmonės meta daugiausiai jos sudaro, bet 99% jų surenka, išvalo ir išmeta labai mažai. Meta visos energetinės įmonės, kurios degina dioksinus, meta visos technologinės įmonės, metalurgija. Meta visi gyventojų pečiai, krosnys, visi meta dioksinus ir ten valymo jokio nėra. Bet tas nėra nuolatinis.
Tai nėra nuolatinės tas gaminimas tų dioksinų. Nu kaip žiemą. Tai A jūs į vasarą, į pavasarį. Nu tai gerai, tai katerinės dirba ištisai šildo, šildo miestos ir dėjosi. Jūs žinot, Švedijoje tik 5% reiškia bendro dioksino taršos išmetama iš. Gerai, tam aš vėlgi užduosiu tą patį klausimą. O tai 30 atlikų deginimų įmonių. Tai kažkur žmonės nesirga vėžiniais susirgimais? Ne, tai tvarkoju. Tai tada, jeigu žiūrėti iš. Gerai, čia jau filosofuojama, aišku, jeigu žiūrėti iš tos pozicijos, mes turim uždaryti ne tik tai atliekų deginimo įmonės, turim uždaryti visas elektrinės, visas mašinas sustabdyti, kurios važiuoja, nedeginti jokio kūro, nedeginti nieko ir užsidegti žvakę ir sėdėti uoloj. Tada taip, tada dioksinų nebus. O sakykit, prašau, jūs ketinate deginti nerūšiuotas šiukšlės iš regiono atveždami. O sakykit, mes priversime, visuomenė privers regioną taipogi rūšiuoti šiukšlės. Ką jūs deginsit? Mes rūšiavimą. Mes nesaugom rūšiavimo. 100% neišrūšiuos. Nieko 100% neišrūšiuoja. Ne toj mėloj ir iš tie švedijai, ne Vokietijai. Ne, jau pasakysiu, kad niekas nežino. Naujos technologijos, pavyzdžiui, puikiai žinote. Nebereikės. Švedijos stengiasi atsisakyti tų gamtinių išteklių ir eina visiškai prie kitų alternatyvių šaltinių ir žingsnis po žingsnio vis mažiai, mažiai. Mes tik kodėl vėl mes pradedam kalbėti, o švedai jau iki tam norim atsisakyti dujų. Mes kaip tik tuo keliu ir einam toliau. Mes norim sumažinti 40% dujų deginimo Lietuvoje. Ne šiukšlių. Ne šiukšlių sąskaitas. Mes kategoriškai prieš. Tuo labiau, kad šitą istoriją Vokietijoje vyksta. Lyginant su to kiekio, kiek būtų sudeginta, jeigu, reiškia, neveiktų pakeimą. Ir tie rapsų priedai, kurie ateina į tuos pašarus, yra iš Olandijos, dabar neaišku, aišku, atras, iš kur atsirado, bet jau aišku, kad kažkur rapsai buvo užkristi augimo stadijoje, iš kažkur iš atmosferos iškrito, kritulių ar kokių pavidalų, tie dioksinai ir jie liko tam pašare, paskui pateko į tas mitybos grandinės. Išduosiu paslaptį, dioksinų koncentracija kaupiasi apie poliarinį ratą. Tai va. Aš tai nebijoju, kad iš milijoninių miestų čia bus vežamos irgi šiukšlės. Baikit jūkos, neleidžia nieks vežti iš didžiųjų miestų. Kurio prasme iš milijoninių miestų? Iš užsienio. Nu, kaip yra, kas didžiausių miestų, nu ką, ką? Ne, iš už Lietuvos ribų? Ne, o kaip nieks mišrių atliekų negalima transportuoti? Ne, pasakė aplinkos departamentą, kad draudžia įstatymai, negalima įsivežti. Aš irgi man tokia mintis, man Kaliningradas labai galvoju, netoli, arti, Ruselį nesusitvarkys. Na gerai, iš Europos Sąjungos galiu susivežti. Negalima. Mišrių negalima. A kas kontroliuos, kad ką jūs vežite? Ne, nu tai visai tada mes nieko nebepasitikim. Mes negalim nieko nebepasitikim. A mes nebepasitikim, nepasitikim, visiškai. Nu tada nežinau. Nežinau. Čia yra muitinė, čia yra krašto apsauga. Praeina keulai ir cigarečių ir visokia kontrabanda keulai praeina. Užtenka, kad aš negalėjau ne minutės, aš turėjau uždaryti. Smarvė didžiulė, kas nuodė? Kas daro Melragėje, kokie kvapai mazūrė? Nu uosto, tai žiauru, nu Melragė, žiaurus kvapai. O dėl ko mes esam tokie pikti, iš tikrųjų? Dėl to, kad... Jis neturi būti tokio dalyko jūsų gamyklas. Tikrai 100% mano tokio nuomonė. Jūsų nuomenė, aišku. Jo, jo. Pavyzdžiui, mes... Pajūris, Nida, Juodkrantė, turizmas, rekreacija, aš nežinau. Ne, nu tai supraskai, jie eina ten, kur pasikviečia jo savivaldybė. Iš tikrųjų taip, mes turėtumėm taip sakyti. Todėl jie eina į Šiaulius, pavyzdžiui. Taip, taip, todėl, kad jau nieks nepasikviečia Šiauliuose, jo. Bet kodėl prie pajūrė? Mes savo gamtą teršim, unikalų kampelį, draustinį. Mes nenorim jos teršti. Taip, du kartus metuose daro valstybė, reiškia jų... Čia kalba eina apie dioksinus konkrečiai, kadangi visi kiti teršalai išmetimai yra monitorimas pastovus ir periodiškumas visai kita. Pagrindinis, aktualus turbūt visiems čia sėdintim, yra dioksinus. Jo, uranai. Jo, jo. Ne, tai visas tas tas. Gipsidabrį mes galime. Tinka su tų atliekų, kurias galima perdirbti deginimu, iš principo kaip žalingų principų nukreiptų prie žemės turtų eikvojimą neefektyvių būdų, ta prasme. Tai mes vat, buvom departamente, aplinkos departamentas jau pasakė, jie net nesvarstė tokios galimybės, kad bus degintos nerūšiuotos atliekos. Lietuvoje mes neturim nei kontrolės, mes turime senovės įmonę, parlamentinė veikla, degutienė sustabdė veiklą ir nieko.
Ir reiškia, visi išmetimai buvo viršyti, taip pat buvo pasakyta, kaip ir mums visiems, viskas bus gražu, o yra totaliai priešingai, degutienė, Seimas įsikišo, įmonė tebeveikia. Atsiprašau, Vokietijai tokios gamyklos yra? Taip, yra. O dabar jūs taip galite, aš klausiu, kaip jūs galite paaiškinti, jeigu jums sakot, ideali kontrolė, kodėl dabar buvo nesenai, partinis rodė, kad kiaušinį užtirštė dioksiną. Ne, nu čia nežinau, su ko su energija. Jūs nežinot, vat kam reikalas, jūs nežinot. Visai ne taip senai uždaryta yra viena įmonė visiškai, dėl to, kad jį viršijo nenormaliais kiekiais dioksinų. Ten visiškai buvo atsarginis užtavas termoselektas. Aš taip nesuprantu, jūs ketinat investuosit vos ne pusę milijono litų įskaitos į tą gamyklą, vos ne pusę milijardo, ir turite 8 metus, kiek žinau, atsipirkti tą įmonę. Nu kaip turi, tai būtų geriausia, jeigu atsipirkti. Tai yra teorinis norai. Planuojame, mes nesinai buvome krace, turėjom labai aštrią diskusiją, vos ne 3 valandas, filmavome viską ir peržiūrėjo dar vakar vakare ir mes tos diskusijos eigoje išsiaiškinome, kai pradėjom spausti prie sienos, rūšiavimas, dar kartą rūšiavimas. Ir galau gale, kratso vadovai, kuriems davė užsakymą, pripažino, kad po tokio rūšiavimo, kurios mes pristabiliuos, jiems nieko nebelieka jų deginti. Ne, tai aš žinau, tada su kompostu yra problemas, mes naudojam tokį maistą, kurio bakterijos neėda, jeigu majonezą prikyliu visokių mišrainių ir nebetinka kompostui, nes bakterijos neėda. Visiems. Kratsas kalbėjo apie tokį dalyką, kad iš kažkurių regionų, kur žmonės mažiau turtingai gyvena, nėra ko ten jokio pelno negausi, neatsimoka rušiuoti ir tiesiai į krosnį vertę. Nežinau, mes vat... Ne, nu tai reikalavimai, visi vadinu vienodį Lietuvoje. Esmė yra tame, atsiranda gamyklo, mums atsiranda darbas, nuolatinis. Mes negaunam už tai algos, mes turime eiti į kracą, turim juos spausti. Aš nežinau, čia kameros turi būti pastatytos kracą, kur mes internete galėtume stebėti, kaip atvažiuoja mašina ir kur jinai nuvažiuoja. Tas pats. Nu, netgi Lietuvoje mes esam tokie, atsiprašau, suvalačiai, kad negalim įsiauklyti. Nu, aš teikiu, kad... Tai paaiškėjo, kad mūsų savartinė nesiruošiama priimti, reiškia, va, būtent iš Skuodo, iš Kretingos rajono ir visų kitų, ir visa tai yra numatyta vežti tiesiai pas jūs. Ir čia yra ta nerušiuojama dalis, reiškia. Kuri bus pilama. Nu, mes už juos negalima sakyti. Jo, čia yra, ką jie šneka, tai mes už juos negalima. O ta papirmedė, iš to Baltijo ir jį malo ir degino. Čia yra ištvirkimas lygio Lietuva iš kitų verslininkų, kurie tokią medieną išveža. Tai daužyti per nagus reikėjo. Čia yra biznį, daro ir viskas. Nu, tai yra nepirkimo panaudojasi durniais tie, kurie parduoja. Pats švedas ne vieną medžią nepjauno, o lietuviai durniai tik varo ir švedžia. Ne, bet tada institucijos valstybinės turi įsijungti, priversti normaliai dirbti. O dabar nėra kur dėti ir leidžiu dirbti. Nu, tai nesąmonė. Bet jeigu mes pasirėm saldų kvapą šiai dienai. Nu, mes čia kol kas dėl to, kad nėra visuomeninės kontrolės. Todėl, kad nėra visuomeninės kontrolės. Čia ne ta tema. Dabar ne Neogrupas, ne, bet kai pabaigsim su Fortumu, jeigu įsispręsim, mes lygiai tą patį galėsim su Neogrupu dar užsiimti. Ten reikėtų labiau šitą. Didžiausias taršėjas yra Neogrupu šiai dienai. Technika iš tikrųjų ten iš Skandinavijos, iš Švedijos, iš Norvegijos ir asmeniškai buvau tose vat, visuose mažuose katilinėse, vat, nu, aš gal biškai mažesnė, negu tokioj, visur yra pilami vat, malti tie vat, čipsai, papirmedis, taip, malti. Mažuose šipsai, taip, žinu, mažuose tas pasitokiu. Ne, nu ten nebuvo tokios jau visai jos mažus, nebuvo jas tokios. Ne, kurie, nu, žinau, tokia yra pavojingiausia įmonė avarijos požiūrių Klaipėdai. Galite pasakyti, kas man? Tu pietos šiuo metu esat. Pietos šiuo metu esat. Terminalas, ne? Terminalas, aš jeigu taip sąžinkai, nu, aš, nu, por, keli namai ten, nu, gal taip, žinai, sprogimo atveju, langa išlėkti. Pieno kombinatas. Pieno kombinatas. Jeigu pieno kombinatai vyksta avarija, visos Klaipėdos evakuacijai, jie turi ten ar... Amoniakas. Šaldymo įranga, amoniakas. Jau viena, kad šalia ten toks vokas, amoniako buvo, kažkas būna nekėjimas. Mažeikis yra buvę ČP, kai jau turėjo evakuoti. Mestilo dar turi didžiulius stulpas. Tai mieste. Taip pat buvo senai, čia tarybė. Vis dabar metanolis. Mestilo. Čia nesenai atrodo, mestilo buvo kažkoks lygtas sprogimas vamzdis. Sakė, niekam neišėjti iš namų gyventojams.
Nu, manau, kad jau mes išdiskutavom, aš nežinau, aš asmeniškai, taip sakant, jo. O kas toliau tada reiškia? Toliau, aš manau, kad mes dar susitiksim ne vieną kartą, čia ne vienintelis kartas. Pasiskaitysim, pasižiūrim savo pasiūlymus, paneigimus, ar mes sakom kategoriškai atėję kitą kartą, ar kad ne, mes nesutinkam, ar mes žiūrim. Vaidai, aš sakyčiau ne, bet tai kaip tu sustabdysim? Ne, aš sakau, mes žiūrim, mes žiūrim, mes, aš teismas prieš dar kažkas, Mes, Erlandai, aš niekad negaliu pasisakyti už kitus žmonės. Aš sekantį kartą atėjęs, aš kalbėsiu tik nuo savęs. Teisingai, tu kalbėsi nuo savęs, Dalia nuo savęs, Dainis nuo savęs. Aš tikrai už nieką nežadu pasisakyti. Jo. Viskas yra pavas suderinti, detalus planas patvirtinti. Jau dabar veiklų sustabdyti niekas negali. Teismas gali. Teismas gali. O kokį pagrindą? Ну, погляда, как